Kągi, grįžtame į studiją ir keliamės į pokalbį su politologu Vyčiu Jurkoniu. Pone Jurkoni, gerą dieną. Gerą dieną. Šis susitikimas kaip toks tarp prezidento ir dviejų ministrų, ar jis gali išjudinti reikalus Astravo klausimu ir kiek tai svarbus reikšmingas įvykis? Na, pakankamai reikšmingas, nes šiaip ar taip, ką mes galime kaip Lietuva padaryti, variantų nėra daug. Pagrindinė užduotimi išlieka kalbėti Latvijos dėl Baltarusijos elektros energijos nepirkimo. Po poros savaičių gali būti vėlu, o procesas dėl atominės elektrinės paleidimo Astrave praktiškai gali tapti negrįžtamas. Tai nėra nei laiko, nei prasmės darytis atgal, ieškant kaltų, svaidytis kažkokiais epitetais, nes tai iš principo silpnina mūsų derybinės pozicijas. Ir aš manau, bent jau toks trišalis susitikimas, jisai siunčia svarbų tą signalą, nes labai sunku prašyti reikalauti vienybės iš Baltijos valstybių, jeigu patys neturime sutarimo. Kartais tie signalai iš Lietuvos pastaruoju metu atrodo keistai, gal ne prieštaringai, bet keistai. Tai manau, kad bent jau tą simbolinę prasme svarbu nusiųsti žinę ir mūsų partneriams Baltijos valstybėse ir bendrai signalą į Briuselį, kad esame vieningi šito klausimu, nepaisant to, kad jisai labai sudėtingas. Kiek gilus tas nesusikalbėjimas mūsų šalies viduje ir kuo jūs ją aiškintumėt? Na, yra bent keletas dalykų. Aš kaip ir sakiau, labai paprasta žiūrėti į praeitį ir ieškoti kaltų. Aš manau, kad tai yra visiškai nekonstruktyvus dalykas šiandien. Yra aišku skeptikų abejonės, kad kodėl Baltarusija čia dabar turėtų iš viso atominės elektrinės nestatyti, jie įsiskolinę ten milijardus Rusijai ir panašiai. Vėlgi tai atrodo toks keistas argumentas, gal net vaikiškas, iš skubių kreditų serijos, nes šiaip ar taip, kas o Lietuva taip puikiai žino, kiek kainuoja atominės elektrinės uždarimo kaštai, tai viena, kad tu jau įsiskolinai statant elektrinę, o po to, kas bus po to ir kas už tai mokės klausimas. Iš principo toli gražu nėra retorinis, jisai iš principo yra ES valstybėms ir tikriausiai Vokietijai visų pirma. Tai ir galima daug kalbėti apie visas technines detales, bet esminis turbūt politinis klausimas yra, ar šiai dienai dabartinėmis sąlygomis mes galime pasitikėti Baltarusijos valdžia, jos atskaitomybę savo žmonėms ir tarptautiniams standartams. Ir galima visą tą fundamentalų klausimą vėl nustumti, visokiomis užmėti techninėmis detalėmis, bet aš manau, kad kuomet kalbame apie energetinį ir bendrai apie saugumą, apie aplinkosaugą, man atrodo, ir įvykis Nemuno upėje, kuomet plaukė negyvos žuvis iš, kaip supratome, iš Baltarusijos teritorijos, ir kai kurie įvykiai katastrofos nesenos Rusijoje rodo, kad kai kažkas kalba apie tą skaitomybės trūkumą ir skaidrumo trūkumą, tai nėra vien teoriniai kažkokie tai pasvaičiajimai ar gazdinimai, tai yra liūdna realybė ir tokio sudėtingo objekto kaimynystėje Lietuvos režimo valstybės sąlygomis. Na, mes nelabai norėtume ir turbūt ne tik tai politikai nenorėtų, bet ir Lietuvos piliečiai tokio objekto turėti. O galų gale netgi pačioje Baltarusijoje niekas baltarusių piliečių niekada ir neklausė, ar iš principo jie yra už tą atominį objektą. Suprantu, kad po praeitį kapstytis iš dalies yra beprasmiška, bet kokius esminius momentus Lietuva jau yra praleidusi šiuo klausimu? Na, tai buvo, suprantama, ir aikštelės parinkimo klausimas ir po to eilė įvykių ir
lygtis dabar dėmesys kaip ir didesnis, kalbėtumėt su branduolinės fizikos ekspertais ar energetikos ekspertais, jie aišku rodytų, kad būtų pastatyta, sakytų, būtų pastatyta Visagino atominė elektrinė, nebūtų buvę to konsultacinio referendumo, nereikėtų čia dabar diskutuoti dėl Astravo atominės elektrinės, buvo konkuruojantis projektai. Ir iš principo mūsų politinės valios toka leido atsirasti atominiai elektrinėje Astrave. Tai tų kampų momentų yra ne vienas, man atrodo, esminis klausimas šiandien yra paklausti savęs, ką mes darome šiandien, ką galima padaryti. Netgi jeigu tai atrodytų tokia Dovydo ir Galijoto kova, bet iš principo tai yra atsakomybė patiems savo, prieš mūsų piliečius, netgi ir prieš Baltarusijos piliečius, kai kurios, kurie neturėjo balso sprendžiant, ar jie nori, priešingai negu Lietuvos piliečiai, ar jie nori tokį atominės elektrinės objektą turėti Baltarusijos teritorijoje, tai padaryti viskas, kas yra mūsų galėje, kad atominė elektrinė nebūtų pradėta. O jeigu jinai būtų, kad būtų su kuo mažesniais pajėgumais, tai yra su mažesniu blokų skaičiumi, ir tam vėlgi yra reikalingas mūsų vieninga pozicija su Baltijos kaimynėmis ir su Briuseliu, ir dėl galbūt kainos kėlimo, tai yra kuomet nešvari elektros energija, tai kaip mes ją vadiname, būtų apmokestinama ir nebūtų dempinguojamas kainos rinkoje. Tai tų žingsnių, ką galima padaryti, yra, jų nėra labai daug, bet jos reikalauja ne stumdymosi tarpusavėje, bet labai iškios politinės valios ir sutarimo vienybės, nes šiuo atveju vėlgi puikiai žinome, kad kaimynės valstybės, Kremlius ypač, labai labai mėgsta politiką ir pakankamai įgūdė yra įskaldyti ir valdyti politiką. Tai tuo tarpu, kuomet mes peštumėmės, būtų vidaus vietinos, projektas, ką mes matėme, stumėsi į priekį ir iš principo visi šaukštai bus papėdami. Briuselio lygmeniu, jūsų akimis, kokio dydžio dabar yra šitas klausimas? Kiek jis yra aktualizuotas ir kiek jisai turi perspektyvų ten? Sudėtingas labai klausimas yra, viena vertus, tai spektras klausimų Briuselyje yra milžiniškas. Kuomet girdima kritika, kad Lietuva neva nieko nedarė Briuselyje, tai aš su tuo nesutikčiau. Vėlgi iš savo paties patirties, kiek teko dalyvauti įvairiose susitikimuose ir su diplomatais, ir ekspertinėse susitikimuose, tai tos pastangos buvo. Kitas klausimas yra, ar jų pakako, ar jų buvo pakankamai. Tai, bet kaip suprantu, dabar kalbamasi aukščiausių lygmenių. Briuselis kartais turi vėlgi tą patį tokį klausimą, kur jūs buvote anksčiau ir kodėl kalbame apie vienybę Baltijos valstybių, kuomet kartais atrodo ateina skirtingi signalai ir iš pačios Lietuvos. Tai jeigu mes negalime vienybės pasiekti, kaip mes galime tikėtis jos iš vieningos Baltijos valstybių pozicijos. Ir kitas dalykas, turbūt, ką reikėtų pabrėžti, yra ir pilietinės iniciatyvos, ir politinės grupės, kurios labai aštriai kelia Astravo klausimą Lietuvoje. Man atrodo, yra ir kitų formatų, ne vien tik tai daryti spaudimą vyriausybei ar ministrams konkretiems, bet yra visokios Baltijos parlamentinės asamblėjos. Jeigu Lietuva galėjo priimti tokį įstatymą, ar nebūtų galima kalbėtis. Kiekviena partija, ten liberalus, konservatoriais, socialdemokratais, galėtų kalbėti Latvijos Seime ir sakyti, skubos tvarka, priimam analogišką įstatymą. Ir iš karto būtų visai kitokio pobūdžio žaidimas. Tai klausimas, kuomet girdima kritika ministrui ar ministrams ir sakoma, kad ne viskas padaryta, aš manau, kiekvienam iš mūsų reikėtų pasižiūrėti į veidrodį ir paklausti, ar mes viską patys padarėm iš savo pusės vietoj to, kad bandytumės pirštais.
Latvijos pozicija dabar, tarkime, kodėl ji yra tokia, kokia yra? Na, tai iš principo pragmatinė pozicija, jinai netrodo labai tokia ilgalaikė, tai yra kainos, pigesnės kainos ir elektros poreikis, suprantama, Latvijoje yra. Yra ir spaudimas, ir vietos verslo, kad jinai būtų pakankamai pigi. Ir šiuo atveju yra, kaip dienoj, svarstyklių pusėj yra tie trumpalaikiai poreikiai čia ir dabar. O kitos svarstyklių pusėje yra ilgalaikiai energetinės nepriklausomybės siekiai. Ir man atrodo, Lietuva, žinoma, yra toj pusėje, kur daugiau yra ilgalaikė strategija ir noras išeiti iš Brelio žiedo ir atsikratyti galų gale viso to Kremliaus įtakos mechanizmų, kiek tik įmanoma. Šiuo atveju Latviams panašu, kad yra spaudimas daromas dėl to spręsti reikalus čia ir dabar, o su ilgalaikė perspektyva kaip nors bus. Tai manau, kad tai yra centrinis ginčas, ar tie trumpalaikiai dabartiniai elektros poreikiai, ar ilgalaikis poreikis galų gale išeiti iš tos milžiniškos Rusijos priklausomybės. Ir tam, suprantama, reikia politinės valios ir raumens. Ir tai nėra lengva pasiekti. Dėl to, dėl tokių siekių, trumpalaikiai perspektyvoje gali tekti mokėti didesnę kainą. Ir mes tą matėme, kuomet Lietuva tą darė jau ne vienerius metus, kad esame pasirengę mokėti daugiau tam, kad mumis nebūtų manipuliuojama iš Kremliaus ir nepatirtume tokio spaudimo, kaip kartais patiria, kad ir dabartinė Baltarusijos valdžia, kuri yra įklimpusi tiek giliai, kad kalbėti apie kažkokią tai geografinę okupaciją, man atrodo, nėra tiek labai daug prasmės, nes Kremlius turi labai daug svertų įvairiose srityse. Energetikos ministras minėjo, jog čia tokia Baltijos šalių pozicija, kol kas neypatingai suderinta, gali būti taktikos niuansai. Ar galime čia išvelgti kažkokią taktiką ir jos niuansus? Na, kas vyksta toje juodojo dėžėje ir dėl ko ten, kas yra tie konkretūs derybiniai punktai, tai yra vidaus informacija, kurios aš nežinau, taip kaip dabar atrodo, tai tą, ką girdėjome iš komentarų, atrodo, kad, suprantama, ministrai turbūt ir negali pasakyti visko. Yra toks savotiškai pasitikėjimo klausimas, tarsi, kad turime pasitikėti, jog ministrai žino, ką daro. Demokratinėje valstybėje aš lygtais būčiau linkęs tuo pasitikėti, priešingai negu režimo valstybėje, juolab, kad žinau ir ne kartą teko susitikti įvairiose ir klausytis įvairiose formatuose ir vieno ir kito ministro ir bendrai prezidentūros pozicija buvo pakankamai aiški, kad yra žinomas raudonos linijos, jų siekiama laikytis ir siekiama įtikinti visus partnerius, ar tai būtų Lenkija, ar tai būtų Ukraina, ar tai būtų Latvija dėl nesaugios elektros energijos nepirkimo. Tai jeigu iš principo šita koordinačių ašis yra išlaikoma, kaip ir viskas tvarkojo, ten taktiniai dalykai yra suprantama galbūt ir vidaus dalykai, į ką referavo ministrai savo pasisakymuose. Bet bendrai aš manau, kad visame regione yra supratimas, kad Astravo atominė elektrinė režimo valstybėje už rusų pinigus pasistatyta Baltarusijos teritorijoje yra pavojingas objektas ne tik Lietuvai, bet ir visam regionui. Ir iš principo visi tie, kurie kalbėjo kažkada tai apie tai neva štai Lukašenka nepriema karinio oro uosto Rusijos, Baltarusijos teritorijoje, tai man šiuo atveju kyla klausimas, ar Astravo atominė elektrinė iš principo statoma Rosatomo Baltarusijos teritorijoje už Baltarusijos įsiskolinimą nėra baisesnis objektas negu karinis oro uostas Baltarusijos teritorijoje, nes čia suprantama, kad čia
ne 5 ir ne 10 metų, mes kalbame apie dešimtmečius dar papildomos įtakos ir instrumento Baltarusijos esamai valdžiai. Ir suprantama, jau dabar matome, kad puikiai veikia kaip pleišto politika ir skaldant tą vienybę Europoje ir Baltijos valstybėse. Tai jeigu jinai bus paleista atominė elektrinė astrave, aš manau, kad pokalbis ir diskusijos bus dar sudėtingesnės. Rezumuojant energetikos ministro siūlomas dabar susitarimas, pagal kurį Latvija ir Estai neįsipareigoja nepirkti elektros iš Astravo atominės elektrinės, bet palaiko tokius Lietuvos ketinimus, ar tai galime laikyti kokiu nors lygmeniu pirmų žingsnių, ar geriau tokio žingsnio iš vis nebūtų? Na, kaip ministras teisingai sakė, kol dėrybos nėra baigtos, tai kalbėti apie tik vieną ten klausimą ar kitą susitarimą yra pakankamai, susitarimus yra pakankamai sudėtinga. Aš iš principo manau, kad Lietuvos pozicija kaip buvo, taip ir išlieka, kad elektros energija iš Astravo atominės elektrinės nebūtų perkama ES teritorijoje. Ir tai darytų tą Baltarusijos atominės elektrinės projektą ekonomiškai nelabai atsiperkančių ir naudingų. Ir suprantant, kokia vyksta turbulencija dabar dėl artėjančių, taip vadinant, Baltarusijos prezidento rinkimų. Aš manau, kad tų klausimų dėl Astravo atominės elektrinės, nepaisant to, kiek jį toli yra pažengusi, yra pakankamai daug. Ir kodėlgi, vėlgi, jeigu dėl Visagino atominės elektrinės galėjome turėti referendumą ir buvo inicijuotas, tai aš manau, kad Baltarusijos žmonės, ypač turint omeny, kad jie labai daug nukentėjo nuo Černobylio atominės elektrinės katastrofos, turi teisę ir irgi privalo išreikšti savo nuomonę dėl tokio pavojingo objekto Baltarusijos teritorijoje. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Laida Nauja diena mes netrukus pratęsime. Prieš tai dar primenu, kad plačiau apie Astravo atominę elektrinę. Šiandien Lietuvos ryto televizijos eteryje bus kalbama 21 valandą 30 minučių laidoje oponentai, o dabar laidoje Nauja diena. Labai trumpa pauzė ir iš karto po to grįžime į pokalbį su pirmuoju vyriausybės vicekancleriu Luku Savicku. Aptarsime tai, kaip dabar jau pasibaigus karantinui gyvuoja Lietuvos ekonomika ir kokia ekonomikos skatinimo plano įgyvendinimo būklė. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.